Sveiki, mėlyjei festivalio bičiuliai. Susitinkame jau paskutiniam pokalbiui. Esame visai šalia Vilniaus senamiesčio kalnų parke. Pavadinimą ši vieta gavo dėl parką apjuosusių keturių kalvų. Tai Trijų kryžių kalnas, Stalo kalnas, Gedimino kapo kalnas ir Bekešo kalnas. Šiame parke yra dar daug neatrastos Vilniaus miesto istorijos. Čia vykdomi įvairūs kasinėjimai ir istoriniai tyrinėjimai. Kalnų parko teritorija driekiasi net 33 hektarus ir yra Vilniaus pilių kultūrinio rezervato dalis. O susitinkame šiame parke su ypatingu žmogumi. Menininkė, muzikė, režisierė, festivalio Marijampolė Music Park bičiule Egle Starpirštienė. Šalia klasikos ir džiazo vakarų festivalyje 6 metus vyko ir muzikos žodžio ir teatro projektai. Ir aš labai labai džiaugiuosi, kad net 4 iš tokių projektų režisavai ir kūrėjai tu, Eglužė. Tai buvo ir Nelė Savičenko, ir tavo sūnus Ainis Storpirštis, ir Džebrano pranašas. Tai buvo Izadoras Dunkan gyvenimas ir Gabija Urniežiūtė. Tai buvo Šimtmečio moteris ir Jūratė Onaitytė. Ir buvo Vaiva Mainelytė ir Baltaragio malūnas. Iš tikrųjų, man net ir pačiai šiurpas eina, kalbant apie tai, nes tikrai buvo įspūdingi aktoriai ir įspūdingi žmonės. Kuo tau šie projektai ypatingi, kuo galbūt glosto širdį arba prisiminimus? Pirmiausia, jie labai man glosto širdį ir prisiminimus. Aš juos labai gerai prisimenu ir ypatingai labai gerai prisimenu patį kūrybinį procesą, kiekvieną iš jų. Pirmąjį, kai teko režisuoti Džebrano pranašą, labai labai jaudinausi. Jaudinausi ir kitus dirbdama, bet ta atmosfera, ta būsena, jaukumas, šiluma, nepaprastas visų aktorių, muzikantų atsidavimas, jis į tokį panardino, į tokią jūrą nuostabę, ta jausena išlieka visam laikui, jos nebeprarandi. Tai man visi jie taip ir liko. Darbas, pasirodymas, bendravimas su jais, su atlikėjais, tikrai nepaprastai šilti atsiminimai. Na, o esame mes Kalnų parke, tai aš pavadinčiau tikriausiai, kad čia tavo vaikystės ir jaunystės kiemas, nes šalia Mikalojaus Konstantino Čiurlionio gimnazija, kurioje tu mokėsi, kurioje baigiai chorinio dirigavimo specialybę. Taip. Su muzika tavo kelias susijęs, tačiau aš žinau, kad ir štai ir režisuoji, ir kuri taip pat labai platus kūrybinis tavo spektras. Kuo tave paviliojo teatras ir žinau, kad ir pati turi savo studiją. Taip. Teatras atsirado atsitiktinai, galiu pasakyti, taigi chorinio dirigavimo katedra tada buvo chorinio dirigavimo ir teatro kartu buvo ta pati katedra, kai aš mokinausi dar tuometiniai konservatorijoje. Bet iš tikrųjų teatras atsirado kaip palikimas mamos. Mano mama, šviesios atminties aktorė Valerija Marcinkevičiūtė Karalienė, turėjo tokią legendinę studiją ant Tauro kalno ir tiesiog jai nebegalin dirbti ir jai mirus, ją pradėjome dirbti su vaikais ir ją perėmėm Gediminas ir aš. Taip atsirado teatras. O platumas tos veiklos turbūt dėl to, kad praktikos labai daug buvo, teko kiekvienais metais statyti po spektaklį, kaip jau jie ten vyko taip, bet visgi didžiulė patirtis, 25 metai daug praktikos, po truputėlį pradėjo kviesti mane ir kitur ir taip gavosi, kad štai per veiklą. Aš žinau ir dar vieną Eglės nuostabią savybę. Na, tiesiog beveik kaip visa galės nulemti puikius orus. Praeitais metais mes labai meldėmės dėl mūsų Baltaragio malūno ir prašvito saulė. Šiais metais vėl mūsų atrodo nedžiugins orų prognozės, nors galbūt saulė ir nušvis, Eglužė. Galbūt galėtum mums organizuoti ramybę ir saulę? Taip, dėl visa galio tai tikrai jis ten ir aš atiduodu jo galiu šitą orų persikeitimą. Tačiau tikrai kartais man pasiseka paprašyti ir
gaunasi, kad viskas taip įvyksta, bet aš manau dėl dviejų dalykų. Pirmas dalykas tai yra, kad man pačiai niekad nėra blogo oro. Niekada aš neturiu tokio orui pretenzijų jokių. O antras dalykas, aš tikrai jaučiuosi tik tai laidelis, laidininkas. Aš joks ne tas galimybių turėtojas ar galėtojas. Tai aš manau, kad viską, ką tik tai galiu ir kaip galiu, aš padarysiu. Nu ir žiūrėsiu. Taip, o mums priklausys oras nuo mūsų pačių požiūrių. Taip. Ir paskutinis klausimas. Iššifruok tas tris gražiasias raidės M, M, P. Tavo festivalio pavadinimo pirmosios raidės. Norėčiau sakyti taip, kad bet koks festivalis niekaip neįvyktų be dviejų sudedamųjų dalių. Pirmoji tai yra festivalio rengėjai, o antroji žiūrovai, klausytojai. Todėl norėčiau iššifruot abiem. Festivalio sumanytoja, meno vadovė ir organizatorė esi tu. Tai pirmoji šifruotė būtų skirta tau. Meno mūzų pakylėta. O antroji, žinoma, žiūrovui. Tai būtų taip. Menas maloniai publikai. Susitikime Marijampolė Music Park. Rugpjūčio 25-29 dienomis festivalis Marijampolė Music Park. Jauni ir talentingi. Organizatorius, rėmėjai, informaciniai rėmėjai.